Pirmiausia, sveiki gyvi susirinkę Dzūkų festivalį. Ir kadangi esame ežerų krašte, tai rinkėjai manęs prašė apie tuos ežerus jums čia ir pakalbėti. Man buvo pačiai didelė nuostaba, kai sužinojau, kad Lazdijų rajone yra net 157 ežerai. Tai kaip čia apie tuos ežerus nepakalbėti? Tai stengiausi daugiau apie Dzūkijos ežerus, apie Lazdijų pirmiausia, bet taip pat šiek tiek ir bendrai apie Lietuvos, nes tie ežerai lakiojo, skraidžiojo visoje Lietuvoje ir Latvijoje ir kitur taip pat. Pradėti norėčiau nuo to, kad ežerai baltų mitologijoje, baltų religijoje, taip pat kaip ir daugelis aplinkos dalykų, buvo laikomi gyvais. Gyvi medžiai, gyvi miškai, gyvi akmenys, miško, laukų, būtybės, augalai, viskas yra gyva. Vanduo taip pat yra gyvas. Bet ką reiškia būti gyvam? Kas yra gyvas? Gyvas tai nebūtinai tas, kas auga, kaip augalas ar kaip gyvūnas, bet gyvas tas, kuris kalba, kuris juda, kuris masto, kuris duoda ženklus tam tikrus. Tai ežerai kaip tik ir yra tokios gyvos būtybės, kurios juda, nors neauga kaip augalas ar kaip gyvūnas. Ir galima sakyti, kad ežerai, upės, kiti vandens telkiniai yra individualios gyvos būtybės, kurios turi taip pat ir savo asmeninius vardus, bet taip pat mato, girdi, jaučia, džiaugiasi, liūdi, ilgisi, pyksta ir galiausiai keliauja, pakildami į orą. Kad ežeras yra gyva būtybė, kad tai yra kaip asmo, dabar jau mes kartais vartojam tokią sąvoką, nežmogiškas asmo, norėtume pasakyti, kad ne tik žmonės yra asmenys individualios mąstančios būtybės, bet taip pat upės, ežerai, medžiai. Tai toks geras pavyzdys yra apie Dusią. Tai štai tokią sakmę jums noriu dabar perskaityti. Kur dabar Dusios ežeras, tai tie buvo kalnai, tie buvo pievos. Dusia atėjo oro, ganė arklius, kaip seniau naktsigoniai vyrai, tai girdzi vienas, kad kelio būtinai jis sako, imk savo arklius ir kelk vyrus ir eikit iš čia ty ir ty. Ali kur tu jau vyris, susapnavo misną ir jis vėl užmygo, o paskui vėl į kelią ir jisai tas žmogus pabūtino juos ir tuos kitus vyrus. Vyrai sako, čia kažkas ne to. Ir jie girdi ūžę. Ūžė tokia kaip per miglas. Toks balsas, kad žin, ar mes rasim kelią. Bet kur jie ėjo, tai buvo šviesu ir jie užėjo ant tos vietos, kur jam nurodė. Tai tadu ir tadu sužinojo, kad Dusia ir davė Dusios ežero, Dusios vardu ežerui. Už tai, kad jį nusilaido ir tas vanduo užsėmė pievas kalnus, tai šitą pasakė. Toli ėjau, bet sako, cink už Dusau ir nuo to liko pavadinimas Dusia. Ir čia jau užrašytoje tos sakmės klausė, o kas pasakė, tolėje jausik uždusau? Ir atsako žmogus, Dusia, tas vanduo atėjęs, tas balsas. Ar jis nusileido ton vieto? To vieto nusileido, atsiai vyrai išėjo ir dar Dusia, kaip sako, aš būsiu vaiski, būsiu graži. Tai reiškia permatomas tas vanduo. Tai šitas pavyzdys labai gražiai rodo, kad tas balsas yra pačios Dusios kaip ežero, kad jį kalba, jį žadina, jį bendrauja, jį rodo kelią. Tai čia toks gal pats arkaiškiausias vandens kaip gyvos būtybės įsivaizdavimas. Kitas daugiau religinis yra, kai iš vandens tarsi yra išskiriama vandens dievybė, kur ir yra to ežero valdovė. Tai tokias dievybės Dzūkijoje ir kitur
Lietuvoje vadino dažniausiai vyriški vardai, kaip ir ežeras vyriškas, tai dėdukas, tai vandenis, tai karalius, tai valdonas. Čia aš jums paskaitysiu iš Vicielių tokį senovinį pamąstymą apie tai. Sako, yra vandenų karaliai. Vandenų valdytojai panašus į dėduką. Jei katram paskirtas kęsti, tai tas dėdukas ir skandina. Tie dėdukai yra vandens nuo Dievo pastatyti. Sako, kad kiekvienam daikte vis yra valdžia, valdytojas. Koks yra ežero ar upės vardas, tuo vardu būna ir vanduo. Ir vandenis nesimaišo. To vandens dėduko nieks nematas. Tai va čia matom jau kaip iš ežero iškylanti būtybė, taip tarsi eksteriorizuotas asmuo, ne ežeras su savo kūnu, vandeniu, bet dievybė, kuri gali pasirodyti ir žmogaus pavidalu. Tačiau, pasakojant apie ežerų keliones, jūs žmonės pirmiausia supranta kaip debesis. Tai dar viena sakmė. Apie ežerus kalbą neįmanoma be sakmių išsiversti. Mano močiutė po Lenkais buvo. Ten yra ežeras Dusalis. Tai jis atėjęs nuo Šventežerio. Ten prie Šventežerio yra Dusia. Tai jis iš Dusios iškilo ir prie Žagario sustojo. Baisus užimas buvo, debesiu ėjo, bet kliūdė vanduo žemę. Žmonės pabėgo, nes neplačiai tas vanduo ėjo, o gyvuliai prikėlė. Nuo Lietuvos ribos netoli. Ir dabar vadinasi Dusalis, kad iš Dusios kilęs. Kaip jau išgirdo tą užimą, ten bažnyčia netoli, tai paskui koks tas senas žmogus rėkt, kad bažnyčios duris užstatykim, tai sustos. Kai bažnyčios duris užstatė ir sulaikė. Tai kaip griovys ir kaip tos duris stovėjo, kaip nukirsta čia matyti bažnyčios tiesiog, na, šventoriui matyti kažkokios tai žymės. Kita ežero forma, kitas pavidalas yra rutulys arba ritinys. Čia tokia, na, kosmologinė, sakyčiau, forma. Kadangi vandenys, taip pat ir ugnis, reiškiasi savo pradinę formą kaip rutulys. Tarkim, apie ugnį pasakojama, kaip jį teka krosnyje ar židinyje. Bet jį gali vaikščioti ir jinai vaikščioja kaip didžiulis rutulys. Išeina iš krosnės, ateina apie namus ir grįžta kaip tas rutulys. Tai vanduo irgi jisai į tą pradinę formą gali susisukti. Tai čia vėlgi apie Dusios ežerą toks labai gražus pasakojimas. Čia kaip tas ežeras atėjo, o naktigoniai tik į ton pusėj nakvojo. Tai jie matė, kad tas vanduo ai. Tai dar sako, kad tai vienon pusėn miškas, kiton pusėn miškas, nu sako, kad kamolys toks gražus sidabrinis, ribau baltas. Ir kai tas vaknovė nuribau, paslėjai ežeras. Tai kaip iš tokio didžiulio milžiniško lašo. Ir tas išsigėjimas iš rutulio formos, kaip iš tokio savotiško indo, atitinka pirmapradį ežerų išsigėjimo veiksmą, tokį pasaulio kūrimo pradžios. Tas gražiai yra išlikęs vienoje Latvijos sakmėje, kurioje pasakojama, kad pasaulio pradžioje Dievas visą vandenį laikė su tokiam didžiuliam perle. Kas tas perlas, tai yra toks kaip rutulys spindintis. Bet velnias tą perlą pavogė, sudaužęs ir paliejęs, todėl visą žemę užsėmė vanduo. Tada Dievas dalį vandens dar susamstė, bet likę sutekėjo žemumas ir ten atsirado ežerai. Taigi ežerai, keliaujantis kaip balti sidabriniai kamuoliai, pakartoja tą pirminę vienalytę vandens formą. Todėl kartais pasakojama, kad norint ežerą iš vietos pakelti, kad jis išskristų kitur, kartais žmonės nenori ežero, nori, kad būtų daugiau žemės, tai reikia tada gyvsidabrio pilti į vandenį, o gyvsidabrio kodėl? Dėl to, kad jis irgi tokiais spindinčiais rutuliukais pasilieja. Tai tarsi gražinti vandenį į tokią pradinę formą ir tada jisai išlekia. Kita vandens ežero forma yra jautis, tai jau simbolinė forma. Ir tai matom iš įvairių motyvų sakmėse. Vienas iš tų motyvų yra tai, kad ežerą atveda jautis. Tai
Taip nutiko ežero irgi čia Lazdijų rajone, kuris vadinasi Rimietis. Toksai ežeras ten toliaus yra Rimiečių vadina. Už Žemaitkiemio ten buvo. Nabašnikas tėvas pasakojo, kad pirmiau ten aktigoniai jojo, vienas arklius prisirišo, maišą su šiaudais pasidėjo ir užmigo. Tai girdi, kad kas jį kelia. Kelki, sako, ir jei greičiau, bėk iš čia. Iš kur toli? Ir kur toliau bėg, nes jei neklausysi, bus mirtis ta. Ir jis taip sapnuoja. Ir vėl. Jis tik užmigo, kai sudėjo ir vėl taip. Kelkis ir bėg. Atsikėlė, pasiėmė maišą, žiūri, kad rimuoja jautis. Tik mū, mū, mū. Ir paskui į ežerą seina. Tai dabar Rimiečių vadina tą ežerą. O jis atėjo ten iš kažkur, iš Žemaitijos, jautis ėmė. Ėjo pirmą. O ežeras sekė paskui tą jautį. Ežerai kartais ir pavadinami jaučių vardais. Pavyzdžiui, Glėbaus ežeras taip yra pavadintas. Senokai buvęs dvaras, kartu to dvaro gyvulius ganė per menę ir beganydama išgirdo didelį užimą padebesiuose. Išsigandusi didelio užimo skubinos pargin gyvulius, ko greičiau dvara. Viena jautį vidama, kurio vardas buvo Glėbus, jis surėkė, Glėbau, kur eini? O tu kartu padėbėsi ūkšė, eidamas Glėbaus ežeras. Paminėjus jo vardą, jis nusileido į dabartinę vietą, užliedamas jaučius, piemenę ir dvarą. Iš kitų motyvų dar vienas yra toks raiškus, kad jaučiai, karvės arba veršiai, jie kartais kęsta viena vandens telkinį ir išmyra kitam. Ir iš to sužinoma, kad ežerai, kurie yra atskiri, jie tarpusavyje susisiekia. Bet kažkodėl kaip motyvas pasirinkama būtent, kad jautis prigėrė ir jisai išplaukė. Tarsi net tas jautis būtų tokia vandeninė būtybė. Ir tai yra nesitiktinai, nes mitologijoje jautis arba taukas, laukinis jautis yra vandenų dievo zoomorfinis pavidalas. Tai tokia indoeuropiečių mitologijos bendrybė, galima sakyti. Pavyzdžiui, graikų jūrų dievas Poseidonas vaizduotas kaip jautis. Taip pat Kretoje Minotauras, kuris buvo Poseidono sūnus ir karalienės Pasifajos sūnus, yra pusiau žmogus, pusiau jautis, žmogus kūnas ir jaučio galva. Iš kitų pavyzdžių taip pat yra dar iš frankų mitologijos, Kvinotauras, tas Kvinotauras jautis su penkiais ragais, kuris gyveno ežere ir kuris buvo vandens gyvybė, ir kuris vėlgi, nuo kurio prasidėjo meravingų giminį, nes na, tas jautis kaip tik su karalienė susilaukė kūdikio, kuris tapo karaliumi. Baltų vandens dievas irgi turi ryšį su jaučiais. Pavyzdžiui, Bangpūtys, jūrų dievas, labai supyko tuomet, kai žvejai išplaukė į jūrą ir sugavo jūrų veršius. Tai čia pacituosiu tą dainą. Išbėgo iš rusnės kiemo du jauno žveikėlių, jie leido planus tinklelius padomo vidurėlį. Vidurį marių, reiškia, vidurį jūros. O ir sugavo divnais tinkleliais du jūrių veršiukėlių. O ir supyko bangų dievaitis, pakilo šiaurys vėjaitis. Ir taip toliau, kaip jiems teko grįžti sunkiai tuomet, kai jie tos veršius pagavo. Tai turime ir apie ežerus, tų sakmių ten paprastai būna ne ežeruose daugiau apie kiaulės kalbama, kad yra tas ežero valdovas, kuris turi savo bandą, savo kiaulės ir tą kiaulę, jeigu stambią žuvį pagauna, reikia ją gražinti, nes tai priklauso būtent tam vandenų valdovui. Dar vienas ežero pavidalas yra toks jau žmonių sukurtas dalykas, artefaktas. Dirbtinis tai yra varpas. Bet varpas yra labai įdomus tuo, kad viena vertus jo pavidalas yra toks glotnus iš viršaus, taip kaip ne vandens lašas, bet toks apvalus viršus. O kita vertus, jisai yra skambantis, kaip jautis baubė,
kaip vanduo ūžia, tas debesis atskrydęs, arba kai bangos kelia, irgi sukelia garsą, taip varpas skamba. Ir jaučio ir varpo tų palyginimo yra nemažai, ypač myslėse. Pavyzdžiui, būk jautys ant aukšto kalno su plienu liežuviu su kanapinė uodega varpas. Ant aukšto kalno baublys baubė varpas. Ir įdomu, kad jautis taip pat yra siejamas ir su debesimis, ir su perkūnija. Senas jautis baubė. Tai yra debesis ir griaustinis. Tai yra, kai užeina perkūnija, debesis, tai tie debesis kaip jautis, ar ne, ar kaip jaučiai, o žaibas ir griausimas kelia garsą, aišku, tarp perkūnija ir šviesą. Tai iš tų mitologinio jaučio pavidalo dar taip pat yra dainose, kur iš jaučio kanopų, šragų, kybirkštis lekia, tai čia irgi yra toks na, archetipinis vaizdinys. Ir ežerai taip pat dažnai apie juos pasakojama, kad ten yra nuskendęs varpas, nes ežeruose kažkas skamba. Ir tų sakmių yra nemažai, čia viena yra apie Simno bažnyčios varpus, kaip ir Giluičio ežerą, ežerą naujus varpus. Šios visos neskaitysiu, bet jį pasakoja apie tai, kaip vežant vienas varpas iš rogių iškrito pramošėlelį, skambėdamas nugrimzdo į dugną. Ir nuo to laiko tas varpas skenduolis vis skamba. Ir sykį per audrą properšoje pasirodė varpas skenduolis ir prakalba, matot, vėlgi kalba, kad jei norima jį iškelti ir pakabinti bažnyčios bokštė, Simno kunigai privalo 12 valandą nakties ateiti prie ežero, atsinešti visus daiktus mišioms ir kaip sakmėse įprasta, kažką pamiršta, tai čia pamiršo naktį ant žvakėms uždegti ir ta veikla neįvyko ir varpas neiškilo. Bet varpas pasakė, kad dar kažkada iškilsiu ir jeigu jūs tada man atliksit visą apeigą, tada galėsit mane iškelti. Taigi, varpas irgi yra toks kaip ežero dievybės ar paties ežero kaip asmens dar vienas pasireiškimas, tik jau ne tik vaizdinis, bet ir garsinis. Ežerų kelionės, ežerai ne tik atkeliauja, bet ir iškeliauja, jie yra tokie keliauninkai. Ir šitą galima pasakyti apie tas ežerų kelionės. Jų kelionės yra na, ne tokios kaip mūsų, mes keliaujame žemę arba na, plaukiame vandeniu, tai yra na, vis tiek horizontali kelionė. Tuo tarpu ežerai, kaip paukščiai, jie gali visomis kryptimis, jie gali keliauti horizontaliai, bet gali ir vertikaliai, aukštyn ir žemyn. Ir vanduo apskritai, jis yra na, tokia judri substancija, kuri yra visose srityse. Yra danguje, ir tai yra perkūno vanduo, kaip debesis, yra ežerai, ir ežerai, upės, tie žemės vandenys, jie yra kaip Andojaus vandenų dievo valdai priklausantis vandenys ir yra požeminiai vandenys arba pelkės taip pat, kur priklauso velniui. Visi žinom, kad velnės, kuris dažniausiai pasirodo, tai yra pelkės. O vanduo ežeruose yra tarsi toksai tarpinis, jis nei aukštai, nei žemai ir dėl to jisai gali nuolat keisti savo būseną. Dėl to jisai skraido ir jisai gali tapti debesimi arba gali išskristi ir palikti tik tai pelkę savo guolyje, savo vietoje. Ir tam, kad vanduo būtų žemėje, reikia tam tikrų pastangų. Kadangi žmonės dažniausiai nori, kad ežeras būtų,
Tai jie tas pastangas deda ir, na, aš pavadinsiu tai savotišką tarsi socializaciją vandens ežero. Kad jisai išliktų, reikia atlikti kai kuriuos labai svarbius dalykus. Tai pirmas iš jų ežerų reikia vardo. Tas vardas nėra toks, kad mes imsim jį ir pavadinsim kaip nors. Ežeras atskrenda į tam tikrą vietą jau turėdama savo vardą. Mes negalim pasakyti, ar tą vardą jisai turėjo kaip debesis būdamas, ar jis apsirinko vietą ir jau tas vardas jam jį atvedė į tą vietą, bet tą vardą reikia įspėti, arba kartais atsitiktinai jisai yra ištariamas, kaip glėbos ežeras, kai šaukė jauti ir tas ežeras nusileido, nes vardas buvo teisingas. Susiradę savo tinkamą vietą, ežeras apsistoja ties jie ir tada jisai kriokia, ūžia, kartais kyla audra, griausmas su žaibais ir jis žmonės gazdina. Ir tada jau iškyla tas reikalas, ko tą vardą atspėti, kad jis nenusileistų ten, kur miestas ar kaimas, bet nusileistų į daubą tam tikrą. Ir nors dažnai tai būna atsitiktinai, pavyzdžiui, ten paukštelis cypsi ir kažkas ištarė vištytis, tai čia vištyčio ežeras, ar jaučio vardą, ar atsitiktinai kažkokį žodį pasako, bet kartais būdavo tokie žmonės, kurios mini padavimai, kurie, na, kažkokiu būdu galėdavo sužinoti, koks tas tikrasis vardas yra. Tai va taip pasakojama apie Salotės ežerą Druskininkų apylinkėse, kai žiniuonis žinojo jo vardą ir jį galėjo išvesti. Tada jis pakasė ten kiaulės galvą, apibrėžė ratą apie aplinkui, ištarė slaptą ežero vardą, kartais to vardo žmonės net nežino. Bet būdavo žmonės ypatingi, kurie arba gali įspėti, arba gali žinoti ir išvesti tą ežerą, nes vardas yra tapatybės dalis, vardas yra labai svarbus, tai na, ne tik tapatybės dalis, galima sakyti, tai esybės dalis. Tarsi na, yra ežero ar na, pavyzdžiui, gyvatės vardas, kas užkalbėjimuose labai svarbu, ar kažkokios dvasios, ar dievybės vardas, jie atspėjus, tada galima su juo užmėgsti ryšį, galima bendrauti. Kita vertus, ežeras kelia tam tikras sąlygas. Neužtenka, kad jis būtų nusileistų, bet reikia ir laikytis tam tikros pagarbos, švaros, neteršti to ežero, sakoma, kad kartais ežeras išlieka dėl to, kad žmonės negerbė ar teršė jį. Ir kai kurie ežerai reikalauja aukų, reiškia, na, toks religinis ryšys užmeskamas. Tai, na, iš to suprantame, kad ežeras yra ne tik vanduo, o yra dievybė. Pavyzdžiui, Daugų ežeras yra vienas iš tokių. Daugų ežeras prieš užšalimą staugia ir staugia. O tai seni žmonės yra išsipraktikavę. Kaip šitoks įvykis paima vištą ar katę, bilia gyva galva. Nuneša ir nuskandina. Ir jie dėl to nuskandina, kad užšalęs ežeras gali paimti žmogaus galvą ar arklio ar kokio kito žmogaus galvą, ar arklio galvą, ar kokio kito gyvulio. Dabar neįmestinėja ir vis skandina. Dabartiniais laikais su mašina nuotaka net nuskandino. Tai va toks tas senovinis supratimas, kad ežeras reikalauja aukos, reikalauja tokios kasmetinės apygos. Ir trečias svarbus dalykas, be vardo, be ypatingo elgesio, kad to vardo reikia nepamiršti, nes kitaip jis iškeliauja. Ežeras iškeliauja ir palieka tą vietą ir jo guolyje lieka tik tai pelkė. Tai čia būtų pavyzdys, ne iš Dzūkijos, bus iš Švenčionių.
apie gimtinės balą. Gimtinės bala buvusi ežeru. Tik seneliai gyveno ir užmiršo, kokiu vardu ežerą vadino. Prisisapnavęs kažkam gražus ponaičiukas ir sako, jeigu jūs manęs vardu nevadinat, tai aš visai užaugsiu. Ir kas kartas užaugdinėja, tai liko ežeriukas kaip akis, o visur tik liunga, liunga. Žodžiu, tas vardas reikalingas ežerui išlaikyti toje vietoje. Ir kai ežero dievybė pasitraukia, išskrenda, persikelia kitur su visu vandeniu, tai nelieka pačios ežero esmės, jo gyvastis nelieka. O mitologinėje plotmėje galėčiau sakyti, kad ežeras iš andėjinio valdos persikelia į perkūno, į dangų, ar tiesiog į kažkurį kitą vietą nusileidžia, o čia lieka tas vanduo jau tik tai Velnio globoje. Velnio tas vanduo yra kitoks, jis yra pusiau žemė, pusiau vanduo, nes pelkė yra toks negrynas vanduo, netyras vanduo. Ir dabar galiausiai dar atskirai noriu truputį apie ežerų vardus, konkrečius vardus pakalbėti. Kadangi kiekvienas ežeras yra asmuo, jis turi savo individualumą, jis turi savo išskirtinius bruožus. Ir mes suprantam, kad aišku, tie bruožai priklauso nuo kraštovaizdžio, kuriame yra tas ežeras. Tačiau, kaip minėjau, kiekvienas skraidantis ežeras jau turi tą savo vardą prieš nusileisdamas ant žemės, reikia jį atspėti. Vardas yra toks žodis, kuris yra labai svarbus dėl to, kad tai įvardyja pačios būtybės esmę, jo svarbiausia, jo asmenį vyrojantį bruožą. Vandens telkinių kaip nežmogiškų būtybių charakterį išreiškia vardai, kurie nusako vandens savybės, jo tekėjimą ar stovėjimą, gilumą ar seklumą, šiltumą, vėsumą, taip pat spalvą, garsą, vandeningumą, judrumą, dydį, formą ar kitas savybės. Matom, kad tų savybių gali būti labai daug. Lygiai taip pat ir vardai. Dabar dažnai žmonių vardai. Dabar dažnai mes nežinome tų vardų kilmės, nes daug yra tarptautinių vardų. Arba duodame vardus dėl gražumo, ar dėl to, kad susijėtume žmogus su kažkokiu kitu žmogumi, ar tarkime netgi ir dievybė, kaip vardai Dalia ar Žemyna, tokia tarsi analogija, sąsają tam tikrą suteikiame. Tačiau anksčiau vardai neretai būdavo duodami tam, kad išreikštų žmogaus norimą savybę. Na, koks nors, pavyzdžiui, Mindaugas tas, kurį daug kas minės, ar ne? Ypač tie dvikamieniai senoviški vardai, jie suteikia didelės galimybės sujungti dar ir dvi savybės, kurios, na, yra, arba, na, galime sakyti, paprastai pageidaujamos, arba galima sakyti iš tokios religinės pusės, kad tai savybės, kurios išreiškia to žmogaus esmę, kad jis atsineša tam tikrą jau duotybę, koks jis bus, ir jeigu tai įspėja, tai tuomet na, tam žmogui labai gerai klostosi, nes ta savybė yra įvardinta. Tai ežerų vardai irgi įvardina ežero savybės, ir tai irgi labai yra taip pat svarbu, nes ta savybė yra tokiu būdu sustiprinama ir jie na, kaip ir nusako to ežero esmę ir jam labai patinka, kad mes jį taip vadinam, tada jisai čia būna, neišlikia. Tai kokie būtų tie ežerų vardai, kai kurie iš jų labai senoviniai, kai kurie atpažįstami. Tai pirmiausia, tai yra vandeniškumo, tai bendraja prasme, bet judėjimo, tekėjimo, srovenimo savybė išreiškintis vardai. Pavyzdžiui, Vernijus, ežeras Vernijus. Tai nuo indoeuropiečių ver, vanduo, lietus, upė,
čia turime taip pat lietuvišką žodį virti, virti konkuliuoti, bet taip pat verstis tokiais, na, judėjimais išreiškintis, ne tik karšti šitas žodis. Arba ežeras aviris. Aviris irgi iš indoeuropiečio aver, rekonstruota šaknis. Tai islandų, pavyzdžiui, yra žodis aur vanduo, anglosaksų er vilnis jūra, trakų dako auras upė. Tai čia tie labai, na, labai senoviškos šaknis, kurios na, paliko, kurios liko ežerų varduose ir rodo, kokie seniai yra tie pavadinimai ir kaip dėl to sunku mums juos jau šiandien ir suprasti. Toliau ežeras, nežinau kaip kirčiuoti, tik tai neradau kirčiavimo, vadinis ar vadinis. Gal, jeigu kas žino, mažas ežeriukas Lazdijų rajone, tai tie bendrašakniai žodžiai rodo, kad tai susiję su upės vaga, nes vada, lietuviškas žodis vada, yra sausa upės vaga, kuria po lietaus teka vanduo. Taip pat vada dirvonas tuštuma girioje, reiškia, na, tam tikras šviesi atvira erdvė. Siejama taip pat su vadaksnis, vadaksta, vadokšnis, vaduva ir su lietuviškų žodžių vanduo. Taip pat lotyniškas yra padum, negyvi vieta, brasta, tai čia na, pats vanduo yra įvardyjama senoviškai. Yra taip pat Lazdijų krašte ežeras Dunojus. Dunojus yra ir keletas upelių Dunojų Lietuvoje. Tas Dunojus vis intriguojamos, kodėl čia taip yra. Aš vis galvojau, kad čia tas pats Dunojus, tas pats žodis, ta pati šaknis, kaip ir Dunojus, kuris na, yra visų Dunojų protėvis. Bet čia yra truputį sudėtingiau, reikėtų sieti su žodžiu Danė, yra tokia upė Danė. Ir indoeuropietiška šaknė yra Dan, reiškia tiekėti arba upė. Tai pavyzdžiui, senovės indų Danavati teka, bėga, srūva. Ir pats Dunojus, jo senovinė forma yra ne Dunojus, bet yra Danubijos dako. Tai yra Dan šaknės, taigi tas ežeras Dunojus, aš nežinau, ar jis kilęs dėl analogijos su Dunojum, vėliau atneštas, ar tiesiog yra jisai pervadintas iš senesnės šaknės Dan, dėl to, kad yra tas Dunojus, kurį mes žinom iš dainų. Toliau ežeras Seirijas, irgi susijęs su srove, su tiekėjimu. Pavyzdžiui, senovės indų sira, reiškia griovys, srovės, srautas. Yra upė sirija, lietuviškas žodis sirianti, pamažu virti, burbuliuoti. Tai čia visur indoeuropiečių prokalbės šaknis ser, tekėti, skubiai, greitai, judėti. Ežeras Veisiejis irgi yra iš tų pačių judančių, tekančių, srūvančių vandenų. Šaknis vies, reiškia tekėti, bėgti, vėlgi senovės indų vesatį, vėjasi visam vanduo. Bet Veisiejis taip pat yra mums svarbus dėl to, kad čia yra šaknis veis, o ne veiš. Pavyzdžiui, turime Viešintų ežerą Nykščių rajone. Tai čia veis dėl to, kad čia yra jotvingizmas, čia jotvingiai rinkosi, parinko tą ežerą ir tokį vardą. Tiksliau sako, ne jotvingiai jis atėjęs iš senų senovės, bet likęs jotvingių kalboje su S, nes su š, kadangi jotvingiai neturėjo aš raidės garso. Atesys. Iš indoeuropietiškos vėlgi senovinės šaknies at, tai čia yra trakų atų vandens srovė, avestos aeau upelės, irgi senovinės labai pavadinimas.
Zervylius ir Zervynas. Du ežerai, čia visa vėlgi jotvingiškas. Lietuvių kalboje turime žodį žerventi, o čia zerventi. Kitas ežeras Spartas. Spartas, nuo spartus, greitas, vikrus. Čia irgi srovė, bet ne pats srovenimas, o jos greitis. Pliuvija, nuo žodžio plūti, tekėti, plūsti. Apie tai rašė ir Simas Karaliūnas plačiai. Pliuvija, ta kur priplūdus, daug vandens. Ežeras Šlavantas ir ežeras Šlavantėlis. Atrodo, siejasi su šluota. Bet taip pat skalavimo šluota, ta, kuri našluojam vis pakartotinis ir yra judesys, tai skalavimas irgi panašus. Kita ežerų vardų grupė yra ežerai, kurie pavadinti pagal pabrėžiant jų gyvį. Tai pavyzdžiui, galstas. Galstas, gelmė, žodis, artimas, gilujis. Gilūšis, bedugnis, zapsys, zapselis. Čia turbūt galite tarti, kad čia yra jotvingiškos vėl kilmės, zapsys. Bet jo etimologija yra labai senovinė. Siejama vėlgi su indoeuropiečių kalbų atitikmenimis. Pavyzdžiui, senovės indų. Hamhika, žiūrėjimas, žiaulys, zapsistas išsižiojas, kaip kažkoks kaip tarpeklis praraja, bedugnė. Kita vardų grupė yra pagal spalvą. Tai čia tokia mums labai aiški ta grupė yra ežeras Baltajais, ar Baltajais, atsiprašau, jeigu neteisingai kirčioji, visi šitie ežerai, kuriuos miniu, yra iš Lazdijų rajono. Kad jūs pajustumėte tą tokį vietiškumą ir kai keliausite, važiuosite, matysite ežerų pavadinimus, žinotumėt, kad jie jų vardai jums kalba. Tai taip pat yra Juodežeris, yra Baltanis, yra Juodežeris. Yra ežeras Gailekas, nuo Gailis. Tai yra baltas, tik tai ne lietuviškai, o yra jotvingių, taip pat prūsų. Jotvingių dar yra daugiau tokių žirų gailekas, gailikas, goilė turbūt gailis. Ir dar vienas jotvingiškas vardas kirsna, čia upė, ne ežeras, bet tiesiog, kad jaustumėt, kad jotvingių čia būda. Demenas. Ežeras Demenas kalbininkai sieja su lietuviškų žodžių dėmė. Ir čia gali būti ta dėmė tokia kaip išsiskiriantis iš aplinkos, kitokios spalvos galbūt. Termintas, nuo žodžio galbūt susijęs su žodžiu termenti, terlioti, terma, reiškia juodas, terlius. Nežinau, ar įtikinama šitą etimologiją, bet tai galėtų būti susiję kažkaip irgi su spalva ar su vandens konsistencija, jeigu jisai galbūt yra dumbluotas ar su pelke kažkaip susijęs. Kita vertus, kiti yra vardai suspindėsių, rodantis ryšį su spindėjimu, netiesiogiai su spalva. Tai pavyzdžiui, sidabrinaitis. Susidabrinių spindėsių. Arba skaistis. Su skaistus, tai šviesus, grynas, švarus, žibantis. Na ir galbūt snaigynas. Nežinau, kaip ežeras gali būti susijęs su sniegu, bet galbūt su debesimi tokiu, kuris neša sniegą, su baltumu, šviesumu. Garsas yra dar vienas kriterijus. Balsis, taip pat balsys yra kitose vietose. Galbūt taip pat bilsas. Bilsas juodasis, bilsas baltasis, galbūt nuo žodžio belsti garsų žodinis, nuo bangų mušos.
Kauknoris, kauknoris baltas, kauknoris juodas, kauknorėlis. Čia sunku pasakyti, ar čia mitologinė yra kilmė, ar čia yra nuo to, kad nori kaukti. Nes ežerai nori kaukti, jie atkeliavę, jie kaukia, arba jie kaukia, kai reikalauja aukų. Ežeras Rimietis. Rimietis tas, kuris, kaip jau skaičiau sakmę, kur paskui jauti sekė ir rimavo, bet čia yra gražiai dar kitoj sakmėj, tokia liaudės etimologija. Buvo didelės pievos, ten gyvulius ganė, girdė, atūžė kažinkas. Viena moteriškė sako, kasgi čia ūžė, gal vanduo atrimuoja. Kai tik tai pasakė, taip ir pasipylė vanduo ant galvos. Tai tas atrimuoja, lietuvių kalbo žodynas neduoda žodžio rimuoti susijusio su na, kitais lietuviškos kilmės, yra tik nuo žodžio rimas. Tai čia galbūt garsas, garsa žodinės galbūt, su garsu atrimuoja, arba galbūt su judesiu tam tikru ritmu. Bet galbūt rimėtis gali būti ir nuo žodžio ramu. Rimti, ramiai banguoti. Dantra ežerai susijęs su forma. Tai yra ilgis, ilgelis, dulgas. Dulgas, tai jotvingiai turėjo tą žodį dulgas, ilgas. Čia yra baltuslavos, baltuslavų bendra žodis. Dolgiai mes žinom. Metelys. Metelys išsišakojęs, išsimėtęs ežeras. Čia vėlgi indoeuropietiška šaknis yra matuoti. Trikojas. Irgi forma. Dubelis, bliūdelis. Tai jau čia yra pats ežero guolis. Dauba jo forma puoli. Su ežero įduba galbūt susiję ir žodžiai vartai ančia, baltoji ančia. Galbūt čia yra gilumo įdubimo reikšmė, kaip lietuvių užantis, latvių uotslatakas. Kita vertus galbūt tai kilia ir nuo žodžio antis, sunku pasakyti. Kavalys, siejamas su lietuvišku kevalas, keltas, lukštas, prapuntas, nuo žodžio punta, puto, tai reiškia brinkti, didėti, pūstis, toks išsipūtęs ir pampęs. Skirzius, jotvingiškas vardas, jie ima su lietuvių, galbūt analogija skardis upė, tai ar pakrančių savybė, ar galbūt pjautis krosti, galbūt gylis, čia sunku pasakyti, nežinant ežero formos ir savybių. Konsistencija, dar viena savybė, teirus. Teirus, lygintina su žodžiu tyras, tyras klampi pelkė su mažais meteliais. Taip kaip teirus, tyras, analogiškai kaip skiestis, skystas, taip va, tyras ir teirus. Liūnelis, dumblis, dumblelis, purvežeris, purvinis, purviniškis irgi išreiškia jau matyti vandens konsistenciją. Metaforiniai pavadinimai. Vilkas, vilkaitis, vilkinys, meškutis, veprynas, veprynas nuo žodžio veprys šernas. Iš religinių vardų yra šventa duonis, šventežerio ežeras taip pat. Kaip ta šventežerio ežeras atsirado, yra sakmė. Visi sako, kad šventežerio ežeras savaime atsirado. Buvo tik šaltinis, ėjo kunigas su ponu dievu ir įpuolė ten. Ir atsirado ežeras ir pavadino šventu ežeru. Taip savaime atsirado, kad nuskendo ir atsirado. Čia mes matom tą kunigo motyvą, jis yra gan dažnas, aiškinant, kaip atsirado ežerai vadinami šventais. Bet suprantame, kad tai yra na, tokia krikščioniška interpretacija kažkokio tai na, senesnio šventumo paaiškinimas.
Na ir galiausiai tokie gal patys paprasčiausi ežerų vardai yra pagal augalus, gyvūnus arba asmenvardiniai. Na, tai tokie kaip miškinis, samanis, samanius, uosis, obelija, gervinis, gaigalinis, varninis, varninaitis, ešerinėlis, krakinis, krakė karosas, mekšrinis, nuo mekšro, seliovinis, seliovinaitis, du ežerai, nuo seliova, tokia žuvis. Iš asmenvardinių painežeris nuo vardų vainius vaina. Tai šitie jau mums nesunkiai suvokiami. Tai matot, kokia galybė ežerų vardų ir kokių skirtingų savybių yra įvardinama vien Lazdijų rajone, kuriame, kaip jau minėjau, daugiau kaip 150 ežerų čia yra. Ir visai baigtama, noriu pabrėžti, kad ežerai yra labai senas paveldas. Jie patys yra labai seni. Jeigu medžiai, na, mes sakom, ąžuolas labai senas, 500 metų, ten ar 700 metų, tai ežerai yra labai labai seni po ledynmečio. Ir ežerų vardai irgi yra labai labai seni. Tie, kurie mums jau šiandien sunkiai atpažįstami, tokie kaip Paviris, pavyzdžiui, ar Atesys, jie turi tas indoeuropietiškos ir indoeuropiečių prokalbę siekiančias šaknis ir jie turi savo atitikmenis kitose Europos šalyse. Ir na, tai yra ta kalba, kurią kažkada kalbėjo mūsų protėviai, kuri jau užmiršta, bet ežerai vis dar tebe kalba, ta pačia kalba. Jie yra tokie seni, kad per vardus mes tą kalbą galime girdėti ir mes tardami to žodžius ir išlaikom tarsi, na, juos čia esančius. Ir palaikom jų tą garbų amžių ir jaučiam tą senovę, esam joje. Tai to ir baigiu. Ačiū labai jums už dėmesį. Gal norėtumėt panas paklausti apie tuos ežerus ir jų pavadinimus daugiau? Ar rado tokių vardų, kurių niekur Lietuvoje nėra? Na, aš nesu kalbininkė ir nesu vardų tyrinėtoja. Tai, na, negalėčiau atsakyti, bet manau, kad tikrai yra galbūt Tiesys, vargo lygiai toks pats yra vardas, Seirijas, Veisėjas. Yra atitikmenų, bet jie skiriasi. Jie turi tą pačią šaknį dažnai, bet yra kitokie, individualus. Bet, pavyzdžiui, koks ilgis ten ar baltas, tai tikrai rasime tokių daug. Tai kuo senesnis, tuo jisai yra individualesnis, tuo asmenybė išraiškingesnė. Pirmiausia, tokia diena, vienas užmiršau pasakyti, kaip atskaičiau. Čia taip daug mes manom apie jotvingius ir prisiminiau, jog jotvingiai istorija eina kaip labai kultūringas tekstas. Lietuviai tai ten tą brunoną, žodžiu, per galvą davė. Jotvingiai pirmą kartą paminėti 1945, jeigu neklystu, arba šeštų pradžioj. Tai yra Jatve Gunare ir Kijevo pasiuntinys Konstantinopolyje. Tai galima įsivaizduoti, koks tai turi būti išsilavinęs žmogus. Gunare nėra tėvavardis, tai yra jis priklauso Gunarui. Jis kaip Gunaro atstovas, bet rašoma Jotvingis, Jatve Gunare. Tai pirmas ir tada. Kaip gerai visada man labai patinka paskaitos, kai kažką labai greit savo susigalvoju. Mane visada tai persekiojo tos eilutės. Nu kaip Sigitui atėjo į galvą toks posmelis. Senos karvės prie daugų, bato debės į ragų. Kadangi jam kalbininkai paaiškino, kad ne prie daugų, prie daugų, tai teko jam nusileisti, parašė senos karvės šią pustrakų. Bet daugų yra būlio unda, tom profunda, kvangis samorys kuribunda. Tai čia po gero tiesiog mitologinio teksto atspindys. Niekas man į galvą. Labai ačiū. Niekas į galvą nebuvo atėję. Tai
dar kartą dėkoju. Daiva, tikėkime, jog iš ežeros nenupuls dar vienas. Mes jau gausu čia jų. Susikersis vėžinčius. Susikersis vėžinčius. Net jeigu nukristų jokio pavojaus. Ir džiaugiamės jūsų paskaitą. Ir tau, trečia turės langė.